Okay. Gerai, tai šiandien sveikinamės iš Ukmergės, iš Pramogų korporacijos, ne Zombėk 2019. Šiuo metu esame su keliais jaunimo iniciatyvų iniciatoriais, kurie sudėjo savo mintis į vieną vietą ir iš idėjų padarė renginius. Tai ar ne renginius arba organizacijas, ne? Ir atstovauja arba organizaciją, arba renginį ir iniciatyvą. Tai pats pirmas mano klausimas, net ne klausimas, o pirmiausia norėčiau, kad iš eilės mes prisistatytume. Kokią organizaciją atstovaujat, kas esat, kokie jūsų organizacijos arba veiklų tikslai. Kas pradėtų? Tai jo, pradėkime nuo manęs, tai sveiki visi, su jumis aš Edvinas. Ir aš esu viešosios įstaigos Luketa įkūrėjas ir mes užsiemam jaunimo pramogų organizavimu. Ką jūsų žodį toliau? Sveiki, aš esu Aistė, atstovauju Jaunimas kalba organizaciją ir mūsų tikslai tai yra garsinti jaunimo balsą. Tai sveiki, aš esu Gertrūda, aš irgi, galima sakyti, atstovauju Jaunimas kalbą. Ir mūsų pagrindinis tikslas yra labiau girdima jaunimo bendruomenė. Tai aš Viltė iš Ukmergės Interakt klubo. Mūsų klubas organizuoja labdaringus renginius, kurių metu yra renkami pinigai. Ir mes organizuojam tos renginius, išmokstam dirbti komandoje ir ugdome savo kompetencijas. Tai sveiki, aš esu Paulina ir atstovauju Jaunimas kalba organizaciją ir mūsų tikslas, kad jaunimo balsas būtų išgirstas. Gerai, ačiū visiems. Smagu visus matyti ir Lukedos, Interakto, Jaunimas kalba atstovus. Gal kad nors prisijungti prie mūsų diskusijų ir daugiau narių. Gerai, tai kadangi šiandienos mūsų tema yra kaip gimsta sėkmingos jaunimo iniciatyvos, tai mano pirmasis klausimas norėčiau, kad kiekvienas iš organizacijos arba iš savo patirties pasidalintume, kokios jūsų yra patirtis su visiškai naujom iniciatyvom, kokie yra iššūkiai, galimybės ir grėsmės. Tai nuo tavęs ar nuo kito galo? Tada pradėk. Tai pradėti iniciatyvą nėra taip lengva. Pats pradėjau tai daryti, galim sakyti, nelegaliai nuo 14 metų, tai yra labai daug iššūkių, nes visų pirma, jeigu tu darai iniciatyvą, tu turi suderinti tai su savivaldybė. Tuo tarpu, jeigu tu su nieko nederini, tai gali būti kaip iššūkis tau, tarkim, pas mus tai būdavo motorolerių renginių organizavimai. Ir automatiškai tai galima pervesti kaip ir nelegalias lenktynės iš kelių eismo taisyklių pusės. Tai visą laiką organizuojant kažkokius tokius renginius reikia apgalvoti viską, kaip išvengti netikėtumų ar kokių nors problemų. Toliau kitas taškas gan sunkus, tai yra įkurti būtent tą pačią organizaciją. Tai irgi reikia labai daug domėtis, pasirinkti būtent savo sritį, kurią tu darysi kurdamas organizaciją, ar tai bus kažkokių pramogų organizavimas, ar tai bus socialinių įgūdžių lavinimas ar taip toliau. Ir svarbiausia, aš manau, yra, kad pasirinkti tokią sritį, kurioje tu save ir savo veiklą galėtum realizuoti. Kad tai būtų ne tik veikla, bet ir tavo hobis, kas dar gali būti netgi ir darbas ir viskas viename. Ir kaip tu atsiduodi pilnai savo veiklai, tada gaunasi ir geri renginiai ir visos kitos iniciatyvos. Ačiū. Gali turbūt kažkur vieną pradėti iš vienos organizacijos. Gerai, Paulina, pradėk. Trupučiuką, jeigu dar giliau į kamerą atsisukat, gal su visais. Tai turim idėją. Patirtis su visiškai naujom jaunimo iniciatyvom. Iššūkiai, galimybės, grėsmės. Tai net nežinau, kaip gimsta iniciatyva, tai pirma yra gimsta, tai reikia gal paplatinti tą idėją, susirasti bendrai mąstančių asmenų ir tada jungtis į komandą, komandai skirstyti darbais ir pradėti dirbti. Ir nori pratęsti? Tai manau, kad iniciatyva atsirastų. Manau, reikia, kad būtų kažkoks trūkumas ar bėda. Tarkim, kaip mūsų organizacija. Jokių panašių dalykų nėra Lietuvoje. Mūsų tikslas yra iškelti jaunimo bėdas į viršų
Ir iš tikrųjų taip, tai yra trūkumas, kad mes nesam labai girdimi ir už mokyklos ribų. Tai tada reikia idėjos, reikia kūrimosi komandos, kaip sakė Paulina. Ir reikia susirasti savo tikslinę auditoriją, kam tu viską pateiki, darytis tikslus, temas ir judėti pirmyn ir eiti iš savo komforto zonos tuo pačiu. Tai gal aš ir interaktą tai. Tai mūsų klubą padėjo įkurti Ukmergės Rotary klubas ir Ukmergės Interakt klubas nėra vienintelis Lietuvoje, yra ir druskininkų interaktai. Pas jūs visas tinklas, ar ne? Ta Taip. prasme, beveik kiekvienas Yra, man atrodo, turi. 15 interaktų. Aha, 15. Taip. Čia tų jaunųjų, Interaktai. interaktai. Mhm. Tai va, ir pirmiausia, manau, reikia susirinkti žmonės, narius, nes mažoji grupė tu nelabai ką daug padarysi. Ar tu priklausai interaktams nuo pat pradžios? Ne, Ne. ne, aš atėjau jaunais metais. Praeitais O metais. interaktų dabar yra jau 3 metai. 3 metai, ar ne? Ok. Nes būtų įdomu sužinoti, kaip viskas vyko, kada Pradžioje kūrėsi. nebuvau, Mhm. bet dabar narių skaičius auga. Ir kas su mūsų klubu tokios, nelabai geri dalykai vyksta, kad 12-okai išeina ir jie nebegali priklausyti Interakt klubui. Tai va, būtinai, kad gimtų visokios idėjos, reikia naujų narių, nes seniai išeina. Tai va. Tai čia jūsų iššūkiai, galima sakyti, su organizacija, ar ne? Ok, gerai. Kitas mano klausimas, kaip manot, kokie yra sėkmingos iniciatyvos faktoriai? Nuo ko priklauso, kad iniciatyva bus sėkminga arba, nežinau, pasmerkta žlugimui? Mes pradėsime, ne? Tai iš tikrųjų nėra taip lengva įkurti iniciatyvą. Atrodo, kad į Facebooką įmeti eventą, arba, sakykim, įvykį ir tavo tasai iniciatyva įvyks. Tai ne, taip tikrai nėra. Sėkmingai iniciatyvai įkurti labai daug reikia faktorių. Visų pirma, tai yra puikus socialinio tinklo įgūdžiai, nes visą laiką, jeigu norit, kad pas jūs susirinktų iniciatyvai, tai visų pirma reikia parengti savo renginį taip, kad jį visi matytų. Tai socialiniai tinklai kaip Instagramas, Facebookas, galim netgi naudoti tas pačias reklamas, kad įkelti, kad kiti pamatytų. Visų antra yra begalinis pasiruošimas. Žmonėm reikia visą laiką matyti, kad tu renginiui ruošiesi ir ten įkelti kokį nors postą, ką tu gauni, ką tu pats gamini, savo idėjas ir taip toliau. Tai visų antra reikia didelio pasiruošimo. Ir trečia, tai yra tik tai praktika. Iš viso pas mus jau renginių skaičius jau viršė turbūt 10 tų būtent renginių. Tai visą laiką, aš manau, reikia semtis idėjų iš kitur, generuoti savas idėjas, nes tai pritrauks tik naujų žmonių. Ir stengtis iš visų išgalių. Ir nebijoti, reikia peržengti savo komforto zonas, nes tik tai tada, kai tu peržengi komforto zoną, tu pasieki naujų galimybių. Dar galiu sukonkretinti, nežinau, ar paminėjai, kokie yra jūsų renginiai. Aš žinau, kad tai yra motoroleriai susibūrimai. Mes organizuojam visos Lietuvos motorolerių susibūrimus. Tai būna ir sezono atidarymai. Šiuo metu paleidom naują dalyką kaip išvažiavimą į gamtą, nes bandom būti draugiški su gamta. Ir kiti dalykai kaip sezono uždarimai ir paprasti tiesiog susirinkimai. Ok, ir jie vyksta visur aplink Lietuvą, ar jūs turite Ne, mes visą laiką stengiamės neišvykti iš Aukštaitijos, tai dažniausiai viską darom savo gimtinėje Ukmergėje, bet šiaip niekada mes nepabėgstam nuo Anykščių, kadangi tai yra labai gera regioninė vieta tarp Utenos, Ukmergės, Panevėžio, Kupiškio, netgi iš Vilniaus patogu atvažiuoti. Tai dažniausiai renkamės taip, kad galėtume apriepti didesnę auditoriją. Tai irgi yra gan didelis faktorius sėkmingos iniciatyvos įvykimai. Ok, Aiste? Tai manau, kad jaunimas kalba irgi būtų pagrindinis faktorius yra socialiniai tinklai, nes kai jau pradeda followerių sekėjų skaičius, reikia vis didinti, jeigu pagauni tą bangą, reikia nesustoti, nes paskui pradėsi krist, tai manau, kad tai būtų svarbiausia. Ir kelti prieš, paskelbiant laidą, po klausimų nuomonių. Anksčiau tas būtų svarbiausia. Tai
Aš manau, kad dar vienas iš svarbių faktorių yra aktyvi komanda, nes visgi tau vienam viską padaryti yra žymiai sunkiau. Ir kai tu turi bet kokią komandą, kuri gal ir dirbti nenori, nėra ir malonu kažką daryti ir nelabai nueisi tolyn. Tai manau, kad stipri, aktyvi ir auganti komanda yra irgi be galo svarbus faktorius. Ir manau, kad kuo labiau ta komanda auga, tuo jinai stipresnė būna. Ir aš manau, kad žmogus, beieškantis komandą savo iniciatyvai, turėtų atsirinkti tuos, su kuriais jam pačiam būtų plėsti tą iniciatyvą malonu. Ir kad žmogus nebijotų irgi išeiti iš savo komforto zonos. Taip, tai aš manau, kad svarbiausia viską daryti su dideliu užsidegimu ir nenustoti vilties. O kas būna, kai užsidegimas dingsta? Tai ateina draugai, nes interaktas yra kaip šeima, kaip draugai ir vienas kitą palaikom ir tas užsidegimas grįžta. Dar yra labai svarbu turėti tikslą ir žinoti, dėl ko mes tai darom. Nes dabar mes žinom, dėl ko darom, mes norim pasiekti jaunimą, mes norim, kad mūsų balsas kaip jaunimo būtų išgirstas. Tai irgi labai svarbu yra tikslas. Atpažinti tikslą, ar ne? Gerai. Tolimesnis mano klausimas, tuomet, kadangi kiekvienas iš jūsų atstovauja tam tikrą organizaciją arba iniciatyvą, ar ne, renginių ar kitokioj formoj, galima būtų įsivardinti kaip tuos iniciatyvų jaunimą, kuris jau turi tą ugnelę, kažką tai padaryti ir pakeisti. Kaip daryti su tais, kurie nieko nenori daryti? Kaip motyvuoti jaunimą kurti iniciatyvas? Čia gan sunkus klausimas šitoj vietoj. Geriausiai iš tikrųjų šitoj vietoj yra surasti bendraminčius. Tai mes labiausiai asocijuojamės į tos motorolerių vairuotojus, kurios domina būtent veikla, kurią mes užsiemam. Taip, šiuo metu yra labai sunku rasti žmonių, kurie norėtų kažką įdėti šarmo savo, arba jeigu atsiranda žmonės su tą vadinamą ugnelę, jiems labai trūksta patirties. Tai dažniausiai, aš manau, reikia begalės bendravimo su kitais žmonėmis, kad tu galėtum atsisijuoti žmonės ir žinoti, kurie maždaug yra tinkami, ne tik lyderystėje, bet ir pagalbai tavo organizacijai. Ir tikrai reikia nepabijoti žmonėm pasiūlyti pasikonsultuoti arba tiesiog, kaip pavadinkim, nuvažiuoti į komandiruotės, tarkim, mes važiuojame pasižiūrėti kitų renginių ir tada automatiškai, kai tavo draugai ar sakykime, pagalbininkai, taip galim pavadinti, pamato taip, kaip vyksta kiti renginiai, jie generuoja savas idėjas, jie išmoksta truputį kitaip elgtis renginio metu ir automatiškai tai tau padeda kurti gerą renginį. Tai tu turbūt pabrėžtum tą networkingą? Jo, kad geriausia yra ne tik tai užsidaryti savam rate, tik tai organizuoti savo renginius, bet tikrai reikia nepabijoti nuvažiuoti tiesiog į kokį Vilnių, pažiūrėti kaip Vilniaus tenais didysis atidarimas ar atidarimas vyksta ir pasižiūrėti jų idėjas, nes dažniausiai kiti būna sugalvoja kažką kitaip, ką galima dargi vėlgi pakeisti savaip ir padaryti kokią nors naujieną visoje Lietuvoje, būtent dėl to pas mus renginiai ir būna didžiausi visoje Lietuvoje. Super, ačiū. Aš manau, kad svarbiausia būtų skelbti ir kalbėti su kitais ir parodyti, kad tokių dalykų nemoko mokykloje ir reikia mums ir kūrybiškumo, ir aktyvumo, ir drąsos, nes pabaigę mokyklą mes tokiam tikrai savybėm galim siekti kažkokio tikslo. Tai manau, tas svarbiausia, kad reikia suprasti, kad ne vien matematikos ar fizikos reikės gyvenime. Okay, ačiū. Tai aš manau, kad jeigu bandai žmogų sudominti jau esamą iniciatyvą, reikia pažiūrėti, ar to žmogaus pasižiūrėti, kokios yra jų problemas gal, jų trūkumai, bėdos ir ką iš jų būtų galima padaryti. Ir manau, kad keletas paskaitų, kalbėjimo apie tai, manau, kad galėtų žmogų labiau atverti ir kad jis būtų tam jau labiau pasiruošęs.
Manau, kad žmogui reikėtų padėti išsiaiškinti, kas jam patinka ir tada jį lydėti, padrąsinti, kad jisai bandytų įgyvendinti savo svajones. Okay. Tai aš galėčiau sutikti su visais, reikia dar ieškoti žmogaus, kai nėra iniciatyvus, tai tiesiog bandyti jį pritempti prie kitų veiklų ir gal jis atras, kas jam patinka, tiesiog iš pradžių priverstinai kažkur eitų, o po to pamatytų, kad jis to nori ir eitų su dideliu noru, užsiteigimu. Tai biškai reikia stumtelt, ar ne? Taip. Okay. Gerai, tuomet dar vienas mano klausimas yra, kas yra sunkiausia, kuriant iniciatyvą naują ir ko reikėtų vengti? Geras klausimas. Sunkiausia iniciatyvų tai yra perlipti save, aš manau, šitoj vietoj. Turiu minėti save kaip ne asmenybę, bet būtent savo darbą. Tai tarkim, kiekvienais metais tu įkuri vis naują renginį, pasieki tam tikrą tikslą, kaip ir minėjom anksčiau. Tačiau visą laiką reikia nenusistovėti vietoje. Aš manau, visą laiką reikia tobulėti renginio mastu. Tai, manau, yra sunkiausia visų pirma perlipti save. O koks buvo antras klausimas? Ko reikėtų vengti? Ko reikėtų vengti? Dabar, kaip jau minėjau, kad reikia nepabijoti nuvažiuoti į kitus renginius ir pasisemti idėjų. Aš manau, pirmas dalykas yra vengti kopijavimo, nes reikia visą laiką išlikti originaliems. Originalus turinys, būtent tas pats renginys, yra įdomus dalykas tiek žmogui ir jisai parsivežęs, sakykime, dalelį to renginio su savim namo, jisai būtinai pasidalins su kitu žmogum. Ir automatiškai, kai vyksta bendravimas, kai vyksta plėtra, kai žmonės šnekasi, tu kaip organizacija taipogi populiarėji, taip pat tavo renginiai tobulėja ir kitam kartui tu gali pasiekti dar daugiau. Tai, manau, čia toks atsakymas. Super, ačiū. Aš manau, kad sunkiausia yra žengti tą pirmą žingsnį, nes viskas vyksta iki paskelbimo, tarkim, mūsų Jaunimas kalba podcast'o pasiruošimas ir nuspręsti, kada jau laikas, jau paleisti viską ir parodyti, ką mes visą jau mėnesį veikiam. Tai man būtų tas sunkiausia, o kokias grėsmes, tai Ko vengti? Tai, kaip čia pasakyti, tos pirmos, nežinau, to džiaugsmo, kad tiek daug peržiūrų ir neužsistovėt, kad jau kurt kitą ir eit toliau tobulėti. Aš manau, kad gal vienas sunkiausių tokių faktorių yra rasti bendraminčių, kurie tau pritartų, tave papildytų ir to nebijotų daryti. Manau, yra sunku pasiskelbti, jeigu tu esi vienas, ieškotis ne tik realiame gyvenime, bet ir socialiniuose tinkluose. Esi vienas pasiskelbti, kai nedaug kas žino apie tavo iniciatyvą, organizaciją ar projektą. Ir manau, ko reikia vengti, tai reikia, kaip ir Aistė sakė, gal per didelės tos euforijos ir gal ne taip stipriai reaguoti į tuos, kurie nėra patenkinti tuo, nes yra žmonių, kurie to džiaugiasi. Jeigu yra keletas tų žmonių, kuriems tai nepatinka, nebūtina sutelkti dėmesio ir juos bandyti patenkinti. Aš manau, kad jeigu žmogus atkreipia į tai dėmesį, jis labiau gali nuleisti rankas, gali galvoti, niekam nepatinka ir tai gali būti vos keletas žmonių grupelė. Aš manau, kad to reikėtų vengti per didelio atidumo, bet ir per didelio pasitenkinimo. Norėčiau pridėti vieną mintį, bet kad nuomonė ar gera ar bloga, ir vis tiek yra kažkokia reakcija. Tai irgi tai yra svarbu. Ir visų antra, jinai yra reikšminga. Kad ir tai būtų blogas kažkoks tai leptelėjimas, tu jį būtinai turėtum atsižvelgti, kad jo nepakartotum antrą kartą. Čia jau galėčiau pasakyti iš savo patirties, nes tikrai mes visi darome klaidų ir renginio pas mus metu būna tiek to pačio, sakykime, bardako, tiek klaidų. Tai aš manau, visą laiką yra gerai sužinoti atsiliepimus apie būtent savo iniciatyvą, nes tik tada tu gali sužinoti, kur tu gali patobulėti, o kurioje tu vietoje esi stiprus ir turėtum tiesiog palaikyti tą patį tempą.
Manau, reikia ieškoti naujovių ir išsakyti savo praktiškiausias idėjas, nes iš jų gimsta tikrai geri renginiai. O kai suorganizuoji vieną renginį ir nori jį pakartoti, tai reikia padaryti 2 kartus geresnį. Ir gal gali pasidalinti, koks yra jūsų didžiausias surengtas renginys? Tai naktinis tinklinis. Taip, jis yra pats žymiausias Interakto renginys, kurį mes planuojam ir šiais metais organizuoti. Vasarą? Manau. Okay. Tai svarbiausia, kai gimsta nauja idėja, inicijuoti jos nepamesti ir pradėti daryti. Ir taip po mažai žingsneliais įsivažiuoji ir tu pamatysi, kad tai yra labai gerai. O su kuo vengti, tai kaip ir visi sąja tiesiog. Pasimečiau. Ok, tai mes manau supratom ir žiūrovai išgirs mūsų atsakymus, ar ne? Gerai, ir tada paskutinis klausimas, toks gal truputėlį platesnis, būtų smagu, jeigu pasidalintumėt savo svajonę, kaip norėtumėt, kad atrodytų tas augantis jaunimas, gal Ukmergės, gal Lietuvos, gal ir viso pasaulio. Iš tikrųjų, dabar to jaunimo yra visokio, galima pamatyti. Šiaip niekada net nepagalvojau to, kad norėčiau, kad būtų jaunimas, bet visą laiką svajojau pamatyti savo renginiuose žmonės tokius, kurie norėtų prisidėti, kurie ne tik galvotų apie dalyvavimą, bet pagalvotų ir apie tą pačią savanorystę, kuris yra labai platus reikalas šiuo metu. Bet ir norėtų padėti ne tik mums kurti, sakykime, iniciatyvą, bet ir prisidėti prie jos, nes mes kiekvienas, kurdami renginį, kadangi mes šiandien šnekam apie iniciatyvas, stengiamės save palaikyti kaip šeimą, bet nereikia apsiriboti, kad šeima yra tik tai organizacijos dalyviai. Šeima yra visi žmonės, tuo pačiu ir tie, kurie dalyvauja jūsų renginiuose. Tai aš manau, kad norėčiau, kad jaunimas tiesiog nepabijotų prisijungti prie kiekvienos organizacijos ir tiesiog būti kaip viena šeima. Aš manau, kad norėčiau, kad gal ne kiekvienas, bet vis daugiau jaunimo išgirsta apie jaunimas kalbą organizaciją, kad, nežinau, kalbėdami cituotų mūsų vardą ir plėstų, kadangi ir mūsų podcastai galima įsijungti subtitrus ir galima žiūrėti anglų kalbą, kad ir užsienis pamatytų, irgi rodytų mokyklose, kad galima po truputį žengti žingsnius ir prie tokio tokį didelį kelią išeiti ir pasiekti tiek daug jaunimo. Tai aš manau, ką aš norėčiau, kad jaunimas apie tas problemas, kurias mes keltume, išgirstų ir ne tik apie jas pagalvotų, bet bandytų jas ir išspręsti, kad darytų kažką dėl jų, kad žinotų, kad jos tikrai yra. Ir jeigu jos būtų susietos su jų gyvenimu, ar jų draugais, ar netgi šeima, tai manau, kad jie galėtų pabandyti tą problemą išplėtoti ir ieškoti jai sprendimų. Ir kad burtųsi grupelės, kurios norėtų padėti su ta problema, norėtų padėti ir mums, ir tarpusavyje. Ir norėčiau, kad mūsų projektas tikrai būtų išgirstas ir ne tik dėl kažkokios didesnės fanų grupelės, didesnių sekėjų skaičiaus, o dėl to, kad problemos būtų išspręstos. Mano svajonių jaunimas turėtų būti atsakingas ir geraširdiškas, nes ta pagarba, atsakingumas yra vertybės, kurių kartais mums pritrūksta. Tai. Okay. Šį klausimą primint? Koks yra tavo svajonių jaunimas? Kaip tu norėtum, kad atrodytų jaunimas Lietuvoje, pasaulyje, Ukmergėj? Tai, kad jis būtų nestiprus dalyvaujantis, kuris norėtų, kuris irgi rengtų, kad renginius, kad nebūtų niūru, pavyzdžiui, kaip pas mus Ukmergėje, kad vis daugėtų tų veiklų.
Ir kuris norėtų dalyvauti, kaip ir mes norėtume, kad būtų išgirstas ir jungtųsi prie kitų iniciatyvų, jungtųsi prie mūsų, jungtųsi prie interakto. Okay. Tai trumpai po vieną žodį, trumpą palinkėjimą. Ko palinkėsi? Drąsos, iniciatyvos, motyvacijos? Aš palinkėsiu tokio nestandartiško dalyko, tai nebijoti realizuoti savęs, nes daugumą žmonių, daug tarpų ir aš vaikystėje labai pabijojau užsiimti nauja originalia veikla. Tikrai patariu žmonių nepabijoti, ką pagalvos kiti, nes galbūt pradžioj ir nebus ta reakcija jų visų teigiama, bet kai tu pradėsi daryti savo darbą, veiklą, hobį gerai, visi tik tai bus pozityvus pagyrimai ir visokios reakcijos. Ačiū. Tai būti kūrybiškais ir nebijoti tobulėti ir suprasti, kad per vieną dieną viskas nepasidaro ir prie savo tikslo eina mažais žingsneliais. Dėkui. Aš palinkėčiau tos ugnelės, kurios trūksta gan ir kad nors vienas žmogus su ta ugnele galėtų ją visur paskleisti, tai aš linkiu tiek. Ačiū. Linkiu surasti savo kelią ir visada turėti vilties. Dėkui. O aš palinkėsiu noro, tai norėti kažką daryti, norėti pakeisti esamas problemas. Dėkui. Tai dėkojame organizatoriam Nezombėr 2019, atsikratykit visą savo zombą, kurkite iniciatyvas, būkite drąsūs, kūrybiški ir sekit jaunimas kalbą, sekit renginius, motorolerius, susirinkimus ir susibūrimus ir prisijunkit prie labdaringų renginių interaktuose. Tai dėkui visiems ir iki pasimatymo kitose laidose ar, nežinau, gal kur nors susitiksim ir gyvai. Dėkui.